Sveiki, vėl susitinkame Ogmios mieste laidoje Šetau. Ir esam be galo dėkingi Laisvės TV Patreonams, kurių dėka galime kurti šias laidas. O šiandien kalbėsime labai jautria, atvira ir tikrai ta tema, kur viešoje erdvėje pakankamai retai apie ją dar yra kalbama, tai gimdymas. Ir kadangi gimdymas yra be galo svarbi patirtis ne tik tai moteriai, bet ir šeimai, tai aš labai džiaugiuosi, kad čia turiu pašnekovų tiek profesionalų, tiek žmonių, kurie žmonių moterų ir patesų, kurie esu taip patyrusi. Tai va, tai labai ačiū, kad esate čia. Iš karto žiūriu į Dovilę. Esi šviežiausia šito istorijoje. Esi naujai iškepta mama, tikrai labai neseniai išgyvenai gimdymą. Tai nuo tavęs ir noriu pradėti. Visų pirma, dar prieš tai, nes mes jau kai pastojame, kai planuojame, pastojame, mes žinom, kad vis tiek reiks kažkokiu vienu ar kitu būdu pagimdyti. O Dieve. Tai ar turėjai kažkokių, nežinau, baimių, nuostatų, o gal kaip tik neturėjai, o jei turėjai, tai kokios jos buvo? Aš nežinau, kaip čia taip yra nutikę, bet mano kartos moteris, aš iš aplinkoje esu tiek kartų girdėjus ir pati lygiai tokį patį jausmą turėjau, kad aš nieko čia dabar nesugebėsiu, kad viskas čia bus labai baisu. Aš, kadangi esu tikrai labai lakios fantazijos savininkė ir daug kino žiūriu, tai įsivaizdavau ir net juokindavau savo gydytojus, kad čia viskas bus taip, kaip holivudiniam filme. Taškosi kraujas, aš klikiu, vyras alpsta, žodžiu, viskas vyksta labai ilgai, labai taip siaubingai ir aš tokį vat vaizdinį turėjau susidarius. Ir visai neseniai čia kažkas iš pažįstamų irgi sakė, labai norėčiau vaikų, bet žiauriai bijau gimdymo. Kažkaip man gal paprasčiau, nes aš labai daug to liežuvių malu ir aš visą tą savo baimę tiesiog išmaliau. Iškalbėdavai. Iškalbėdavau ir kažkaip jau kai ateina tas laikas, tai tu žinai, kad niekur tu nesidėsi. O apskritai 9 mėnesį, tai tu nori tik tai greičiau gimdyti. Todėl, kad tu nebeatsikeli iš lovos, tu išeini iš namų ir man asmeniškai buvo taip, kad aš iš namų išėjus nueidavau turbūt kokį 50 metrų ir norėdavau greitai bėgti į tualetą. Nu, viskas buvo sunku fiziškai ir atrodo, kad kai jau tu esi po tos patirties, tai toks jausmas, kad iš viso naujas gyvenimas prasidėjo. Bet mano patirtis, atmetus tos visas baimės dėl fiziologinių dalykų ir šiaip turbūt buvo viena iš tų tokių, kur aš sakiau po gimdymo, kad manęs visiškai neįžeistų klausimas, kada jau čia tas antras. Nu, aš kažkaip patikėliau ir sakiau, dar 7 dabar galiu. Nu, kažkaip buvo taip. Tiesiog labai išskirtinė, bet labai teigiama patirtis. Sakai, kad baimės iškalbėdavai. Ar be to iškalbėjimo buvo, kas dar padėjo, nežinau, informacija, gydytojai, draugės, kažkokį tą nerimą nuraminti. Ir kas tai buvo? Man atrodo, kad galbūt dabar, aš kai žiūriu atgal, gal visai teisingai aš elgiausi, neskaitydama forumų, negooglindama, nesiklausydama ir nesivadovaudama svetimom patirtim. Aš kažkaip net, kad ir mano santykiai su mama yra labai labai artimi, aš net su mama to klausimo taip kažkaip giliai neaptarinėjau. Gal labiau humoro formą apie tai, kad visos čia pagimdo, tai ir tu pagimdysi. Ir vyras mane taip guosdavo, sakydavo, čia iš tikrųjų labai grubiai nuskambės, bet man mano toks juodokas humoro jausmas, tai man labai jokinga buvo, kai jis sakydavo, žmonės laukuose gimdavo, tai ką jau čia tu nepagimdysi. Ir tikrai mane tai labai guodė. Tai vat aš neskaičiau, negooglinau, neklausiau patarimų socialiniuose tinkluose, nors dabar labai daug žinučių gaunu, moteris manęs klausė, kaip čia dabar vat reikėtų nusiteikti. Mano pagrindinė taisyklė buvo, yra ir bus, aš taip tikiuosi, pasitikėti gydytojais, labai jautriai atsirinkti specialistą, su kuriuo tu nori visus tos 9 mėnesius būti, nes gal ir nėra tam galimybės, gal čia aš taip postringauju, bet man atrodo, kad labai svarbu yra nesikamuoti su žmonėmis. Nugi galima pakeisti tą gydytoją, gal gydytojas labiau papasakos, bet galima pakeisti tą specialistą ir nepatirti tos tokios stresingos ir labai tokios kažkokios baisios patirties, kur aš irgi gaunu žinutę, kad gaunu žinučių ir net Facebook'e mes diskutavom su moterim, kurios jau gimdžiusios apie tai, kai aš padėkojau daktarams po gimdymo, kur ten aš prisimenu, kaip baisiausia patirtį, ten pavardėjom tas blogas, tas baisus ir aišku, aš esu už tai, kad kokiu švelnumu tu eini žmonės, tokio tu švelnumo atgal gauni. Gal mes to hormonų veikiamos tikrai kartais su protu susipykstam ir turbūt ten ne vietu ir ne laiku savo kažkokią agresiją išliejam ant niekuo dėtų gydytojų, kurie tiesiog dirba savo darbą. Bet taip
trumpai baigiant šitą mano monologą, tikrai tikėti gydytojais, klausytis jų patarimų, netikėti jokiais mitais ir nenustoti googlinti. Mano tokie turbūt buvo pagrindiniai dalykai, kur aš galvoju, kad labai gerai pavariau. Mindaugai, gal atitarsite? Taip, aš daugeliu aspektų norėčiau pritarti ir truputėlį dar dėl tos informacijos, nes, nu, sako, kaip ir trūksta tos informacijos. Realiai tai tos informacijos yra labai daug, bet problema yra informacijos patikimumas, nes, nu, tiesiog, nu, kaip, jeigu taip jau grubiai pasakius, kas kam ant seilės užėjo, tas tą parašė ir tai yra, jeigu kažkas googlina, tai pateikia, manau, kaip viena reikšmė informacija, ne tiek moksliniai kažkokie įrodymai, tiek kažkieno tai asmeninės nuomonės. Ir galų galia, nu, iš tikrųjų, gi niekada nebūna taip visiems vienodai, ar ne, nu, aš irgi susidūręs tokiam situacijom, ateina moteris, sako, nu, aš tikrai pati nepagimdysiu, nes, žinot, mano visos pusės eris nepagimdė, visas išoperauti ir man be šansų. Nu, ir tada pradedi šnekėti su jom, nu, kad galbūt čia ne visai tiesa, kiekvienas atvejus individualus. Ir, vat, iš tiesų, kad įveikti tą baimę, tai aš manau, kad tikrai apie gimdymą turbūt reikėtų pradėti šnekėti neštumo metu anksčiau. Nes dažnai šnekėti tikrai su gimdy, su pacientė, su neščiaja. Tiesiog mes turim, nu, aš tai paprastai taip ir darai, tiesiog, kad anksti pradedi, nu, kažkokias bent jau užuominas, jeigu matai, kad žmogui tai ypatingo streso nekelia, tai galim tada palikti tą temą pabaigai. Jeigu matai, kad jis iš karto turi kažkokių tai baimių ir galvo, nu, nežinau, vėlgi dažniausiai būna spaudimas, kad, nu, aš tai negimdysiu, man tai reikia cezario pjūvio. Tai va tada apie tai ir pradedi iš anksto šnekėti, nes, nu, išsiklausi, kodėl, tada patiki visus faktus, argumentus už ir prieš, kodėl nereikėtų vien tik apie tai galvoti. Na ir kažkaip dažniausiai pavyksta perkalbėti ir suteikti, įkvėpti to pasitikėjimo ir drąsos moteriai. Tik tai labai retais atvejais būna, kur jau, nu, tikrai tu ką bešneki, atrodo, nu, niekas neveikia, bet tokiu atveju, nu, tikrai pavieniai. Aš tik tai dar labai trumpai noriu gydytojai paantrinti. Pavyzdžiui, tas faktas, kad nėščiosios yra paliktos tiesiog vat su tuo faktu, kad tu turėsi, nu, vat turėsi pagimdyti. Atrodo, kad tave ir prižiūri visą tą laikotarpį ir ten apie viską gali kalbėtis, bet vis tiek kažkaip vat yra tas toksai, kad tu nesikalbėjai apie tai 9 mėnesius. Tai aš, pavyzdžiui, asmeniškai apie kursus kalbant, pabandžiau nueiti į tokius bendrinius poliklinikos organizuojamus kursus. Ir ne tai, kad išsigandau, bet tiesiog man pritrūko to tokio asmeninio prieimo, tiesiog buvo kažkokie tokie faktai, grubiai čia ir dabar beriami ir aš nebėjau daugiau tas kursus, nes pagalvojau, kad nenoriu aš to streso ir kažkaip, nu, aš čia drąsuolė, linksmuolė, mat jį galas, kažkaip aš čia pavarysiu. Tai vat to fakto, kad kažkaip visą laikotarpį tave lydėtų pamažu kažkokios informacijos, daktaro, iš daktaro, kuriuo tu labai pasitiki, turbūt, kad trūko labai ir trūksta ir manau, kad ne viena šviežia mama pritartų. Nors kalbat jūs apie tą pasitikėjimą gydytojų, bet man iš tiesų pačiai labai suskambo Dovilė tavo pasidalinimas apie vyro komentarą, kad pagimdydavo moteris ir laukuose žmonės pagimdydavo. Dėl ko man tai susišaukė, nes aš atsimenu irgi turėjau pakankamai didelį pasitikėjimą, kad na vis tiek tam pagimdysiu ir man padės. Bet tą minutę, kai aš gimdžiau savo dukras, tomis minutėmis, ar ne, kai aš gimdžiau, aš vis tiek supratau, kad aš tai turiu daryti pati. Ir supratau ir pasijutau tą minutę šiek tiek bejėgę, todėl ir noriu dabar nukreipti žvilgsnį ir į tave, Vitalija, ir paklausti vėlgi tiek iš tavo pačios patirties, tu pagimdėjai 3 vaikus, esi pagimdžiusi šiai dienai ir esi buvus, kol kas šiai dienai, taip ir sakau, gal dar laukia, nieks nežino, ir esi susidūrus su tais gimdymais, kaip tau atrodo, kaip vis dėlto svarbus yra pačios moters nusiteikimas, vat tai, ką aš pajutau tą tokį žaibą, kad, nu, vis tiek, nesvarbu, kad čia kurva gydytojai, komplikuotas buvo mano gimdymas 2, buvo net balta palata nuo rezidentų, gydytojų, profesorių, ir visi buvo pasiruošę man padėti, bet vis tiek tam procese aš buvau svarbi. Tai kiek svarbus moters nusiteikimas, pasiruošimas? Taip, labai viskas, ką kalbėjo ir Dovilė, ir Mindaugas rezonuoja su tuo, ką aš žinau ir kam aš galiu pritarti, ir pirmiausia, tai gal prieš atsakydama į tavo klausimą, aš noriu pasakyti, kad tai, ką Dovilė sakė, kad iš principo aš žinojau savo kelią, aš žinojau, ko man reikia, nedaryti to, pasirinkti savo gydytoją, su kuriuo aš jaučiuosi gerai, ar neklausyti savo vyro.
Ta kiekviena moteris ir turėtų ir tą ir linkėčiau kiekvienai padaryti, suprasti, paklausti savęs, o kaip aš noriu gimdyti, kaip aš noriu prieiti iki gimdymo, kaip aš noriu pereiti per gimdymą. Ne mano pusėserės, ne mano draugės, ne Google'as, bet aš pati. Ir patikėkit, tie atsakymai yra labai skirtingi, nes mes visos esam unikalios. Ir vienai reikia daug gydytojų ir kad aplinkui stovėtų visi įmanomi susikviesti žmonės, profesoriai. Ir todėl mes turim mokamas paslaugas ir galim gimdykloje prisikviesti tiek, kiek mums reikia personalo. Kitos sako, aš noriu prieblandos ir kad niekas manęs neblaškytų. Ir tada toj pačioj ligoninėj prašo, kad kiek įmanoma mažiau ten tyrimų, apžiūrų ar dar kažko, nes mes esam skirtingos. Turbūt tai yra svarbiausia ir tie gydytas, jeigu jis turėtų galimybės arba kušerė, ar ne, turėtų galimybės nuo neštumo pradžios, gal netgi prieš pastojant, bendrauti su moterim ir skirti jai tiek laiko, kad jinai, va, užduotų visus rūpimus klausimus, iškalbėtų savo visas baimės, savo giminės istorijas, ar ne, pasidalintų visais rūpešiais, tai būtų nuostabu ir tobula. Deja, mes net ir šeimoje ne visada turime tą palaikymą, kurio labai labai reikia besilaukiančiai moteriai. Nes iš tikrųjų mes esam, aš nesakyčiau neadekvačios, aš sakyčiau jautrios, nes neštumas ir gimdymas yra, čia galima žiūrėti mediciniškai, galima žiūrėti psichologiškai, galima žiūrėti sociologiškai, kad ir kaip pažiūrėtume, tai yra išskirtinis moters gyvenimo įvykis, tikrai, kad ir kaip jis baigtųsi ir šeimos ir visuomenės, ir kad ir kaip jis baigtųsi, net jeigu jis baigėsi persileidimu ar nelaimingu, kažkokiu nesėkmingu gimdymu, jis pakeičia visą tavo gyvenimą, visą tavo patyrimą ir, sakyčiau, supratimą apskritai apie pasaulį. Ir aš jau pirmame savo gimdyme supratau, kad ko man labiausiai trūksta, aš buvau jautri pirmą kartą mama, labai intelektuali, labai mėgstanti žinias, žinios man buvo svarbu, kuo daugiau jų susirinkti. Aš turėjau šalia puikius gydytojus, mes turėjome kušerę, su kuria buvom susitarę. Ir staiga aš suprantu, kad taip, aš, va, kai jau yra tas pikas, kai aš jau gimdau, esu čia pat, visi žiūri, aš irgi pasakysiu širkščiai, man tarp kojų. Ir nėra nei vieno žmogaus, kuris žiūrėtų man į akis. Ir yra atlikta nemažai tyrimų psichologų, kurie tyrinėja gimdymą, žiūri, kas yra ir kaip. Ir žinot, kas buvo įdomu, kad yra tokie pastebėjimai moterų, kad atsiminimai iš gimdymo šilčiausi, geriausi atsiminimai yra apie tos žmonės, kurie paglostė tuo metu ranką, pasakė, žiūrėdami į akis, viskas bus gerai. Tai būna anesteziologai, kartais tai būna kušerės ar ne, kartais tai būna net iš vis kažkoks rezidentas, kuris yra toliau nuo viso to veiksmo, nes taip, nes gimdymo objektas yra vaisius, ar ne, vaikas, kad jisai čia dabar būtų sveikas ir mums visiems tai rūpi. Bet aš tame irgi kažkaip jaučiuosi, ar ne, ir aš taip pat pasijutau viena, vieniša, nepaisant to, kad ir mano vyras dalyvavo, bet jis 100% buvo įsitraukęs į vaikelio gimimą. Ir kad nėra nei vieno žmogaus, kuris dabar palaiko mane, nes man skauda, man baisu. Aš tiesą sakant, pirmą kartą maniau, kad aš tikrai neištversiu, mirsiu ir patraukit nuo manęs visą šitą, jeigu įmanoma, tai patraukit, aš nebenoriu šito išgyventi. Ir po to, kai jau perėjau tą patyrimą ar ne, pradėjau galvoti, na, kas vis dėl to šitoje vietoje, kas yra, ar aš vienintelė tokia, ar man čia vienai buvo tai baisu, ir pradėjo irgi tas pats, kad moteris pradeda kreiptis, dalintis. Na ir taip suradau dulas ir supratau, kad pasaulyje jau yra atrasti tie sprendimai ar ne, ir iki tol, kol gimdymas buvo laukuose. Tai iš tikrųjų tame dalyvaudavo na bendruomenė kažkiek daugiau, mažiau, bet ten seserys, tetos, moterys, kurios turi gimdymo patirtį ir gali pasakyti, kad viskas bus gerai. Dabar gimdymas yra puikiai prižiūrimas, mes tikrai turime gerą aplinką, aparatus, specialistus, bet moterys na, lieka pažeidžiamos su to savo emocijomis, su to tokiu na, psichologiniu poreikiu neatliepimu. Ir aš sakyčiau, ačiū Dievui, kad jau mes Lietuvoje kiek jau daugiau negu 20 metų turime tėčius, nes kai gimdė daugumos iš mūsų mamos, tai net tėčių nebūdavo ligoninėse ir tai, kas, kokios istorijos mus pasiekia ir supranti, kodėl tos istorijos yra siaubingos, nes taip, nes moteris buvo objektas, kuris tiesiog na, gimdo vaiką ir nebuvo reaguojama jos poreikius. Dabar tai yra pasikeitę, bet žodžiu, ar galima, aš visada klausiu, ar galima padaryti dar ką nors, kad moteris jaustųsi geriau. Ar galima padaryti dar ką nors, kad tu konkrečiai, ar ne, kaip mama, kaip moteris jaustumėsi geriau. Ir kaip dula, aš visada sakau, kad tas atsakymas, ką geriau,
yra moters viduje. Jinai puikiai žino, ko jinai nori, tik ne visada pati drįsta savo užduoti tą klausimą ir ne visada būna šalia, kas užduoda. Tai Vitalija visiškai žodis žodin kalba apie tai, ką iš tikrųjų aš pradėjau jausti. Aš esu sovietmečio vaikas ir tik tai po gimdymo aš supratau tą jauseną. Mūsų niekas nemokė daugelio dalykų. Taip, kaip mūsų mamos jautėsi, irgi yra skausminga ir be galo žaizdota tema. Ir man irgi atrodė, kad gimdymas tai yra toksai mechaninė patirtis tokia. Tu tiesiog išnešioji 9 mėnesius vaiką ir tu turėsi dabar jį pagimdyti, o tada jau staiga prasidės tas visas dvasinis kosmosas, apie kurį čia visi šneka. Dabar, kai aš atsigrėžiu atgal, ypatingai svarbu ir tuos 9 mėnesius kalbėti su savim. Ir, pavyzdžiui, netgi taip suvokiu labai aiškiai, kad man tai buvo tiesiog vieno gyvenimo etapo uždarimas. Aš sąmoningai šalinausi tam tikrų kompanijų, tam tikrų žmonių, labai daug skaičiau, labai daug žiūrėjau filmų, šiaip leidau laiką, kaip man buvo smagu ir faina. Ir tada vat, įvyko ta patirtis, ačiū Dievui, jinai buvo gera, ir tada vat, mes dabar gyvenam kitą gyvenimo tarpsnį. Mane labai įkvėpė vienos mano artimos draugės mintis, kai mes pradėjom kalbėti, kur irgi epidūrinė nejautra. Jos reikia, jos nereikia, visos prisigūklina formuose, prisiskaito, kad jau aš čia dabar net negimdysiu be epidūrinės nejautros. Nei tu žinai, kaip ten iš tikrųjų bus, nei tu suvoki, koks tas skausmas, bet jos prisiskaito. Ir aš irgi galvojau ir diskutavau su ja apie tai, kada jau čia reikia paprašyti, kad jau čia suleistų tą epidūrinę nejautrą. Ir jinai yra irgi tokia tvirto humoro jausmo, tokia tvirta moteriškė, užtat mes turbūt ir tokios artimos, jinai man sako, o aš negimdžiau su epidūrinė nejautra. Aš žiūriu ją ir sakau, to prasme, tai kaip tu čia ištvėrėjai tą tokį visą žvėrišką, visą čia plešiantį skausmą. Jis sako, tu žinai, gimdymas man buvo savotiška meditacinė būsena, kada tu turi išgulėti ir, žinau, irgi turbūt grubiai nuskambės, išstenėti savo tą visą patirtį ir pagimdyti savo vaiką. Tai irgi dabar aš vat, žiūriu atgal ir galvoju, mes ypatingai turim, aišku, galbėti apie tai, kad reikia dirbti su moterimis, dirbti gal grubiai skamba, bet bendrauti su moterim visų to laiko ir patliepti jų poreikius. Bet labai svarbu dirbti pačiom su savim. Taip. Turbūt iš tų istorinių žaizdų, iš tos menkos savivertės, iš tos tokios irgi turbūt gal ligotos aplinkos, ligotos ta prasme, kad mes nežinom, kaip mum elgtis. Tėčio 3 dienas nieks neprileido, mamai atnešdavo tik tai ten pažindyti, bet ir šiaip nežindysi tai ir gerai, ir dabar čia klijukai, ten cukruoti vandenukai ir dar kažkokie dalykai. Nieko mes nežinom ir nieks mums nepasako, kaip turi būti. Taip. Tai tas darbas su savim, vat kai aš dabar reflektuoju tai, ką aš patyriau, tai yra ypatingai svarbu išjausti ir atrodo, kad sakau, atrodė, paimsiu ir pagimdysiu, bet tas toksai išgirdimas, savo emocijų susirinkimas ir klausimasis, vat kaip jūs sakot, ko aš noriu, kaip man geriau, kaip dabar tas žmogus ateis į šitą pasaulį. Tai yra labai svarbu, kad tai nevirstų kažkokią traumatinę patirtim, kur tau atrodys, kad visi blogi, visi čia bandė tave kuo grubiau tą vaiką iš tavęs ištraukti, visiškai viskas buvo konvejeris, dabar tu imk tą vaiką ir reik tvarkykis taip, kaip tau išeina. Ir aš čia dar norėčiau atliepdama dabar jau Doviliai, atkreipti dėmesį į tai, ką sakė Mindaugas, kad be to, kad mes einam savo kelią ar ne, ir žiūrim, iš kur aš esu, dabar mes dar turim daugybę informacijos, kurioje atsirinkti, kas yra teisinga, kas yra pagrįsta, kas yra nepagrįsta, kas yra asmeninės baimės. Irgi reikia iš tikrųjų išminties, o jeigu tos išminties neturi, tai reikia drąsiai paprašyti pagalbos ar susirasti kažkokį savo autoritetą, savo kelią, kuo aš pasitikiu. Ir kas man tinka, tai šitoje vietoje, kad na, mes skiriamės nuo savo mamų, kurios galbūt neturėjo tos informacijos, mes jos dabar turim daugiau negu reikia, o jeigu skaitom keliomis kalbomis ir mokam googlinti, tai ten ojojoj, kokie yra klodai, ar ne, ir gali tapti staiga ir pats ir gydytojų, ir gali, kuo tik nori, gali tapti. Ir tampa, kas baisiausia. Ir tampa man. Ir labai, nu, iš tikrųjų, praktikoje susiduriu, aš, nu, kasdienybė yra, kada moteris ateina ir sako, nu, kur man geriausiai gimdyti, vat kur geriausiai.
Ir tada tu niekada neturi vienareikšmiško atsakymo. Kur ligoninė, kur ten taip, kurioj ligoninė, kaip ten su kokiu personalu. Ir tada, nu, iš tikrųjų, niekada nėra vienareikšmiško atsakymo, nes pirmiausia turi nu, išsiaiškinti jos poreikius, ko jūs tikitės, ko jūs norite iš to gimdymo. Ar jūs norite, kad būtų kuo natūraliau? Ar jūs norite, kad būtų už nugaros įvairių sričių specialistai įvykus kažkokiam tai problemam? Tai vat, labai svarbu yra iš tikrųjų išsiaiškinti, ko jai reikia, nes tikrai jos visos skirtingos ir ateina su skirtingais lūkesčiais. Tai už tai čia toks nu, ir personalo, ir gydytojo, ir akušerio toksai va, darbas dar neštumo metu vėlgi suteikti tą informaciją, kad jos teisingai pasirinktų. Ai, va, norėjau ką pridėti apie šitus, kur Vitalija sakė, dėl to akių kontakto, kad iš tikrųjų visi žiūri, kaip ten po kiek centimetrų ten vaikiukas pasislinko ir niekas nekreipia dėmesio į gimdyvę. Bet norėčiau pasakyti, kad na, vis tiek mes irgi modernėjom, šiek tiek tobulėjom ir jau pastaruoju metu atsiranda tokie personalo mokymai, kur, na, paskutiniuose, kur buvau, tai vadinasi konfliktų valdymas. Tai reiškia, nu, bet koks nuomonių išsiskirimas nu, yra kaip konfliktas. Tai vis tiek, kada pacientas yra savo pozicijoje, gydytojas savo, tarp jų vis tiek yra kažkoks nedidelis konfliktas. Tai iš tikrųjų ir personalai jau profesionaliai ruošia psichologai, moko kokiais žodžiais, kaip parodyti, kad tu palaikai, kad supranti. Nes iš tiesų visada tikslas gi mūsų yra bendras. Visi tiek mama, tiek šeima, jos tiek gydytojai, mes visi visada norime, kad būtų sveikas vaikas ir kad būtų kuo sveikesnė mama. Tiesiog tik tai kartais dėl priemonių galim nesutarti, kas yra, kas kam priimtina. Taip ir šiuo atveju, dulos, ar ne, dulos irgi ateina kaip tos komandos dalis ir dulos darbas irgi yra bendradarbiavimas ir buvimas tarp mamos, tarp personalo ir visada tu dirbi mamos naudai. Ir klausimas, pirmo susitikimo klausimas visada, kada mes irgi gaunam tą patį, ką man daryti, kur man gimdyti. Tai kokie tavo poreikiai, ko tu nori ir pagal tai kokie tavo poreikiai, mes ieškom būdų, kaip tos poreikius patenkinti. Ir šiuo atveju tai, ką aš matau pati iš savo kaip mama patirties ir vaikščiodama į gimdymus ar ne, tikrai personalas keičiasi, Lietuvos ligoninės keičiasi, viena vertus keičiasi ir moterys ar ne, ir aš sakyčiau, kad vyksta toksai gražus, vienas kitą palaikantis procesas, kada sąmoningėjant mamoms, kada vykstant tam gydymosi procesui, gyjimui, kaip mes kaip tauta sveikstame taip, taip. Po visų savo, mes buvome išprievartauta tauta, ar ne, mums reikia laiko pasveikti. Suprasti, kad mes galim pranešti garsiai ir aiškiai apie tos poreikius, kad tie poreikiai gali būti išklausyti, ar ne. Ir viena vertus, vat, mamos išsakydamos savo poreikius ir kartais medikams ir jos įstumdamos į tą nekomforto gal poziciją, ar ne, jos skatina ieškoti sprendimų ir atsakymų, ką mes kaip personalas galim padaryti ir lygiai taip pat personalo pokyčiai padeda mamoms jaustis geriau, ramiau. Man iš tikrųjų šiuo metu yra gera gyventi Lietuvoje, ta prasme, kad aš gyvenu tais pokyčių laikais. Aha, Vitalija, mane ne tik apie tokį, gal sakyčiau, nu, gerą žodį gydytojams pasakyti, nes, pavyzdžiui, mano patirtis, čia taip gal bobutiškai nuskambės, bet mano gimdymo metu buvo labai daug jaunų gydytojų ir jiems vadovavo tiesiog profesorius, skyriaus vadovas, ten, žodžiu, aš gimdžiau pas gydytoją Juršieną Santaros klinikose ir taip gražu buvo žiūrėti, kad tie žmonės jauni, jie visai su kitokia empatija, su visai kitokiais. Man, pavyzdžiui, ta patirtis, kai anesteziologo seselė nuvalo man ašaras ir mes su jie kalbamės, kaip tiesiog dvi moteris švelniai, man tai, aš nežinau, aš turbūt niekada gyvenime nepamiršiu šitos geros patirties. Tai tikrai mes gyvenam nerealiais pokyčių laikais. Visai kitaip, kažkaip, visai kitas, kaip čia, turbūt millennialsai sakytų, only good vibes. Tai tikrai jaučiasi, kad mes gydomės po tų visų. Ir netgi dar viena mintis, čia truputį nušoksiu, bet kodėl, kaip gerai, kad mes pradedam kalbėti, kad moterims iš tikrųjų reikia apie poreikius daugiau kalbėti ir klausyti savęs. Pavyzdžiui, iki gimdymo aš į tuos susitariau pas kokį daktarą gimdysiu, labai ciniškai žiūrėjau. Aš galvojau, kas čia per susitariau pas ką gimdysiu, kas tuo metu pamainoj dirba pas tą ir gimdysiu. Visi yra bepročiški savo srities profesionalai ir man visiškai ramu dėl Lietuvos medicinos. Bet dabar aš suprantu, kad tas pas ką gimdysiu susitarimas turbūt yra labiau iš to, kad aš norėčiau, kad šalia manęs per tą patirtį būtų kažkas,
ką aš jau mačiau ir su kuo aš galiu betarpiškai bendrauti. Su chemija, na, čia daug tokių irgi asmeninių labai dalykų. Vat, nu, tikrai irgi dažnas klausimas, ar man reikia, kad vat, kažkas konkrečiai būtų gimdymo metu. Na, tai vėlgi tuomet irgi turi paaiškinti, kokia situacija. Ne, iš tikrųjų, medicina Lietuvoje, aš manau, nu, tikrai verta pasitikėti, nes tiek ir tarptautinių mastų mūsų rezultatai visi gimdymų ir naujagimių išgyvenimų yra tikrai labai geri. Tai aš manau, kad ta techninė dalis medicininė, kuri ten, nu, kas bus padaryta, tai tikrai, nu, turbūt nesiskirs, nes mes iš tikrųjų dirbame pagal vienodas gairės, yra geros akušerinės praktikos metodikos, kuriam vadovaujasi visos ligonės ir visi gydytojai Lietuvoje. Tai tas, kas bus padaryta, tikrai neturėtų skirtis. Nu, galbūt gali skirtis niuansai, kaip tai bus padaryta, ar ne, kiek ten to palaikymo žodžio, ar taip daugiau šalčiau, formaliau viskas įvyks, ar daugiau bus bendravimo. Čia jau, aišku, yra individualu, kaip ir visur gyvenime. Vienur žmogus daugiau nori bendrauti, kitur mažiau, tai šitie niuansai tikrai gali skirtis. Ir jeigu moteriai, nu, atrodo, kad jai labai reikia šito vat, psichologinio dalyko, kad būtų žinomi veidai šalia, tada taip, tada turbūt verta. Jeigu jai, na, tai nėra taip labai svarbu, jinai labai pasitikė savimi, pasitikė, nežinau, savo galbūt šeimos nariu, kuris ją palaikys, tai tada tikrai nėra būtina. Aš dabar norėčiau mūsų smagią diskusiją pertraukti. Jeigu turit kažkokią mintį, pasilaikykite, nes mes laidoje, kiekvieną laidą turime mažųjų ekspertų, kurie kalba įvairiais gyvenimo klausimais. Ir dabar tai bus, dabar norėčiau jūsų dėmesį į ekranus ir pasižiūrėsim, kaip vaikams atrodo, kaip dabar šeimoje atsiranda naujas narys. Sveikos, mano mielos mažosios ekspertės, šiandien Kosmos vaikų laisvalaikio centre aš su jumis noriu pasikalbėti. Ir pasikalbėti apie, na, labai tikrai rimtus ir svarbius dalykus. Ar jūs žinot, kas yra šeima? Tėtis, mama, dada, sesė, brolis. Nu, jėga. Marta, kaip tau atrodo, kas būna šeimoj? Irgi taip pat. Irgi taip pat. Ir dar lėliukas. Ir dar lėliukas. O klausyk. O iš kur, gal tu žinai, iš kur atsiranda tas lėliukas? Aš žinau. Tu žinai, nu prašom, pasakyk man, papasakot. Nu, toks malas masas taškelis ir didėja. Taškelis ir jis didėja? Taip. Nu, puikiai, ir užauga į lėliuką? O kur tas taškelis būna? Ta... Pilve. Tiesiog. Pilve. Kaip jums atrodo, ar mano pilve gali būti dabar taškelis? Ne. Negali būti taškelio mano pilve? O kieno pilve auga tas taškelis? Kurie gimdo. Kurie gimdo. O kas gimdo, tada pakalbėkime. Mama? Mamos gimdo. O tėčiai gali pagimdyti. Ne. Ir kaip būna auga tas taškelis, kaip jis telpa į tą pilvą paskui užaugęs? Nes įdeda. Įdeda. Aha. Ir augina kažkiek laiko? Taip. Tai jeigu palauk, žiūrėk, jeigu aš dabar kažką ryte suvalgiau, tai ar vadinas, kad jau dabar pas mane kažkas ten pilvė užaugs? Gal kokie daigeliai? O jeigu netyčia prarijau arbūzo sėklą, tai ar man užaugs arbūzas? Ne. Ne? Nu tai palauk, o kaip tada tas lėliukas užauga, jeigu arbūzas neužauga? Nes ten skirtinga. Ai, skirtinga. Gerai, pilve būna, bet paskui jis atsiranda jau nebe pilve, o atsiranda namuose. O kaip jis atsiranda namuose iš to pilvo? O tai namuose įvyksta tas ištraukimas? Ne, ne. Ligoniniai. Ai, ligoniniai? Taip. Aha, kodėl ligoniniai? Todėl, kad gydytojas turi išimti atsargiai labai. O kas darbė gydytoja gali padėti? Ar tėtis turi padėti? Gali. Gali ir tėtis padėti, ar ne? O žiūrėkit, o namuose gerai sakėt ligoninį. Aš tai esu girdėjus, iš tikrųjų, tokią nuomonę, kad vaikus atneša gandrai. Ar esat girdėję tokį dalyką? Žiūrėjau tokį filmuką, bet ten yra netiesa. Dar žinokit, esu girdėjęs, kad kartais vaikus randa kopūstuose. Ne? Ne? O gal kokiuose brokolėse? Ne. Ne? Dabar žiūrėk, dar esu tokį girdėjęs, kad vaikus galima, lėliukus galima ir nusipirkti parduotuviai. Ne. O norėtumėt, kad galima būtų? Nu, ko reikia, kad atsirastų vaikas? Sakėt, reikia mamos. Taip. Tėčio. Tėčio reikia. Brolio. A, ir brolio reikia, kad atsirastų? Ir sesės. Ir sesės. Ir tada kas atsiranda? Lelius. O klausykit, o kaip būna tas vaikelis pilve? Galiu užsisakyti,
kad būtų brolis ar kad būtų sesė? Kaip ten nutinka? Ne, pats jeigu atsiranda, tai atsiranda. Koks yra, toks yra. Ai, koks yra, toks yra. Ar neužsisakyti negali? Štai norėjau dar vienas sesutės, pagimdėm brolį. Aha, ir kaip tu dėl to jautysi? Gerai. Gerai, ar ne? Gerai, visai nieko su to broliu. Gerai, dar grįžkim truputį prie taškelio. Ta taškelį gal gerai kur nors nusipirkti? Ne. Kažkaip gauna ar kas? Kažkaip gauna. Tai reikia labai ieškoti. Aha, ir kas būna, kai randi? Ir vida paima ir įdeda. Tai kol tas taškelis auga, reikia mamą saugoti? Reikia viską jai padėti. Tai, mielosios mano ekspertės, labai ačiū šitą pasikalbėjimą ir tada iki susimatymo kitais kartais, gerai? Kada? Iš tiesų, kas nuskambėjo video, kad vaikai šiais laikais yra daug geriau informuoti negu aš. Aš dar turėjau keistų vizijų, kad vaikai atsiranda kapustose ir gandrai. Ne, šia, tai ką mums sakydavo, mūsų kartai sakydavo. Galbūt nebent iš Amazono grįsit. Gal nebent iš Amazono, bet vaikai tikrai žino, kad dažniausiai vis dėlto šeimos renkasi. Reikia tėčio ir mamos. Ir šeimos renkasi ligonė. Ir Mindaugai, noriu paklausti jūsų, ar iš tiesų vis dėlto esat dažnai išstumiami iš tos komforto zonos, kai tenka pildyti įvairiausius gimdyvių šeimų, nežinau, pageidavimus, norus? Na, pasitaiko. Būna kartais vėlgi, žinot, kaip galbūt labiau gimdymo metu, tai jeigu apie vaikus, nenutolstant nuo vaikų temos, ar ne, tai į ligonį, aišku, su vaikais jau nuprašom, kad nevyktų. Ir jeigu taip jau kartais nutinka, kad nėra kur to vaikelio palikti, tėtis atveža mamą gimdyti ir su mažu vaiku yra, nu visada jau maloniai paprašom, kad galbūt jūs vežkite tą vaikelį namo, jau, nu, mama, mes pasirūpinsim, o jūs kai galėsit tuomet atvažiuosti. Dažniau galbūt būna nėščiųjų, kurios lankos ir iš tikrųjų mama kartais dienos metu nu neturi, kur vaiko ten 2 metų padėti, jos dažnai ateina kartu į konsultaciją. Nu, tada toksai šiek tiek iššūkis būna, nes vaikas, tai jis jam nelabai įdomu, ką ten tai mamai daro. Jam, nu, kaip, nu, jam mama įdomu, bet kas va toje aplinkoje kabineto vyksta, dar įdomiau yra ir čia yra ant stalo tas yra, nas ir aišku, jam nesinori tenai ramiai pasėdėti, jisai nu, gyvena savo gyvenimą. Tai tada truputėlį tas toks vizitas gaunasi, na, ne visai tradicinis jau, tada truputį tenka su vaiku pabendrauti, truputį su mama, tai čia tokiu būna iššūkiu. O daugiau, aišku, nu, kaip ligoniai vėlgi, tai paprastai, nu, kaip žmonės iš tikrųjų nori, na, jie, aišku, nori visada, nu, ne vien tik tai, vėlgi, tos medicinės dalės, bet nori ir komforto, tai dažniausiai poreikis būna, kad kažkokio tai privatumo, kad turėtų privačią palatą, kur nebūtų kitos kaimynės gimdyvės ar kitų lankytojų, tai paprastai čia yra pagrindinis poreikis ir mes, aišku, stengiamės atsižvelgti, tai be dėja tų palatų yra kiek yra ir ne visom užtenka, tai vat čia galbūt toksai eilutė. Būna eilutė. Tai. Kalbant apie komfortą, bet ar yra moterų, kurios sako, aš noriu, kad man kažkas į akis žiūrėtų apie emocinį palaikymą. Tai, žinokit, dėl akių žiūrėjimo, tai nu, turbūt dar niekas neprašė. Jos tiesiog gal garsiai neįvardinti. Manau, gal visos norėtų, bet tiesiog nepasako, neišdžiūrėtų. Ir nepagalvoja. Aš galėčiau pasakyti, tai tikrai aš kaip dula esu susidūrusi su moterimis, kurios kaip tik nenori fizinio kontakto. Ir fizinio kontakto, pavyzdžiui, prašo neliesti ir to paties emocinio labai sunkiai prisileidžia. Tai čia vėlgi apie tas pačias mūsų unikalias savybės. Ir gali būt, kad moteris yra, sakykime, aš dabar taip jau iš patirties papasakosiu, kad moteris po išprievartavimo arba po kažkokių sunkių persileidimų arba labai turėjusi sunkia patirtį gydymo, skausminga. Ir tokios moterys gali būti jautresnės, pažeidžiamesnės. Ir mes, nors mes gyvenam Lietuvoje ir labai mažai dar turim tų pačių imigrantų, ar ne, bet pasaulyje, Europoje visiškai neseniai buvo svarstomas ir įvestas toksai kultūrinės dulos terminas, kada iš tikrųjų jau kitos vakarų šalys tikrai labai susiduria daug su tais kultūriniais skirtumais, kada moteris atkeliauja iš kitų kultūrų, kalba kitomis kalbomis, yra įpratusios prie kitokio personalo elgesio. Ir nelabai yra, kas gali joms padėti ir atliepti jų specialius poreikius. Tai specialus poreikiai šiuo atveju yra, na, ne kažkokie jau mano kaip asmenybės, ar ne, bet kaip kitos kultūros gerbimo kažkokie dalykai. Tai kultūrinė dula, aš pasitikslinsiu, yra kaip vertėja, ar ne, kaip, kur nesusikalbam kaip, tam tikromis kategorijomis. Ir kaip vertėja, ir kaip tos pagalbos arba to palaikymo, kurio reikia tai moteriai, būtent tokia forma, kuri yra jai primtina, suteikėja.
Tai va, tai šiuo atveju mes, sakau, Lietuvoje dar to turim labai mažai, bet pasaulyje tie procesai vyksta, kad vis dėlto, na, ir žmogaus teisės kiekvieno iš mūsų su savo kultūra, su savo religija, su savo įsitikinimai, su savo vertybių sistema. Na, tai yra norma, ar ne, kad pažeidžiama, nepažeidžiama, čia kiti klausimai. Kitko, tai, tai galiu iš tikrųjų pasakyti dabar, nu, taip prisiminiau, kad tikrai tų, pavyzdžiui, nu, tarkim, musulmonų tikėjimo pacienčių jų atsiranda, nėra daug, bet jų atsiranda, taip, ir pas mus atsiranda. Ir tada tikrai, na, tokių kyla kartais kultūrinių klausimų, jie turi savus įsitikinimus ir vėlgi ten, nu, dažniausiai būna dėl gydytojo lyties, ar vyriškos, ar moteriškos, ar ne, ir jos tada, nu, visada prašo, kad būtų moteriškos lyties personalas. Vėlgi, aišku, mes stengiamės situaciją žvelgti, bet, nu, kartais tai būna, kad nėra, tiesiog, kad negali kažkaip kitai padaryti. Tai va, tokių atsiranda problemų. Ir taip pats nesusiduri su tuo, tai atrodo, kad tai neegzistuoja, bet iš tikrųjų egzistuoja, ar kiekvienai moteriai jos gimimo, jos vaiko gimimo, ar jos gimdymo istorija nesibaigia tada, kai ji pagimdo. Ji tik prasideda ir tu su ta istorija gyveni visą savo gyvenimą. Ir kai sutinki moterį, kurie yra 80 metų, ir gali su smulkmenom, su detalim papasakoti, kaip viskas vyko, supranti, kad na, tai nėra tai, kad durys užsidarė, gavau kūdikį, išėjau, viskas pamiršta. Va. Ne, čia tikrai kitoks vizitas. Tai va, ta labai yra labai svarbu suvokti. Ir kitas dalykas dar turbūt, kad pats gimdymas nesibaigia, tik tai gimdymo pabaiga, vis tiek tu gyvūni kažkiek laiko dar to gydymo įstaigo ir irgi bent jau mano asmeninė patirtis, kad tau padeda kušerės ir tą pačią pirmąją žindymo patirtį kažkaip tai susidėlioti ir tikrai tas kelias dienas, aš dar truputį ilgiau ten turėjau likti dėl krentančio kūdikio svorio, tai tas rūpestis ir netgi tie tokie patarimai ir tas profesinis ypatingai ta priežiūra, jinai lieka, aš manau, kad nu, visam gyvenimui ir taip kaip tu, aš tikrai vat, bendrauju su nemažai merginų socialiniuose tinkluose tomis temomis, ypatingai dabar turbūt, kad tai kol šviežia, tai visos sako, kaip man bus, o tada sakau, nustokit googlinti ir nustokit klausinėti, nes tikrai nebus taip, kaip man. Tai jos visos, vat, tą tokį, ir blogų pavyzdžių aš girdžiu, kad nesigauna ten žindyti, nes buvo konvejeris. Nu, čia toks irgi grubi savoka, bet tos nepriežiūros ir nedėmesio, jinai tikrai nesibaigė vien tik tai tom, kad tu pagimdėjai, viską čia sutvarkėm ir viso gero. Ir ypač, jeigu yra trauminis patyrimas, čia yra labai įdomu ir tą reikėtų turėti mintyje, kad moteris, kuriams viskas yra gerai, jos dažniausiai tiesiog gyvena savo gyvenimą ir nekalba, joms viskas yra gerai. O kalba tos, kuriams skauda dėl vienos ar kitos priežasties ir tai gali būti va, kažkoks grubesnis žodis, širkštesnis prisilietimas, kažkas mano lūkestis neįsipildęs, norėjau žindyti, va, niekas nepadėjo. Ir iš tikrųjų, aš kalbėčiau irgi apie tą asmeninę atsakomybę, tai nuo ko Dovilė pradėjo, kad kaip švelniai, ne, taip švelniai gausi, kad vėlgi, arba ką jūs sakėt, kad atėjai ir klausėt, tai kaip gydytojau man gimdyti. Iš tikrųjų, kiekviena iš mūsų už savo vaikelį, už savo patirtį, pirmiausia, esame atsakingos mes pačios. Taip, ir kiek aš ligoniniai paklausiau tos akušerės, kada jūs ateisit, kada man padėsit, ar ne? Kiek aš padariau pati, kiek susirinkau ar tų pačių žinių, arba jų nesusirinkau, kiek klausiau blogų istorijų, kiek paklausiau savęs, o kur aš galiu pasisemti stiprybės, arba kur aš galiu nusiraminti. Tai visa tai jau yra mūsų atsakomybė ir niekas už mus to nepadarys. Ir dar norėčiau pabaigti, kadangi na, man atrodo, kad tai yra labai svarbu, kad kaip, jeigu po gimdymo moteris lieka su ta kažkokia skaudžia patirtimi, tai vėlgi yra labai svarbu ieškoti pagalbos. Ir tikrai, jeigu ne artimųjų, ne su jais iškalbėti tas istorijas, tai ar psichologo, ar su tom pačiam dulom pakalbėti, perdirbti tą gimdymo istoriją, kad vis dėlto nesinešti jos visą gyvenimą, pažiūrėti, kokias aš pamokas išmokau. Gal aš kaip tikinai gali būti, ta gimdymas gali būti, bet kokia atveju patirtis, kuri mane sustiprino, nesusilpnino. Aš va tą ir norėjau sakyti. Trumpai. Visai neseniai klausiau tinklalaidą, kur devynios lietuvių, ir nebūtinai gal tik lietuvių, bet devynios moteris pasakoja apie savo blogą gimdymo patirtį. Ir atrodo, kad mes čia taip abstrakčiai sakom, gal nepaglostė, gal geresnio žodžio nepasakė, bet jos kalba garsiai apie tai, kaip iš tikrųjų su jomis, nu, labai grubiai, neatsakyčiau, vietom seksistiškai ir taip tikrai, nu, antižmogiškai buvo bendraujama, tai labai svarbu to nelaikyti ir išleisti kažkaip. Ir viešai taip pat yra atveju, kada tos teisės yra pažeidžiamos. Visiškai sutinku, neabejotinai būna tų tikrai nemalonių patirčių ir tikrai, nu, suprantu, tikrai ir personalas klysta ir kartais elgiasi nepagarbiai. Tiesiog, nu, turbūt nėra didelis skaičius tų atvejų, tik tai jie garsiai skamba, taip, jie garsiai skamba. O iš tiesų, tai va, aš kažkaip irgi taip galvoju, kad turbūt, na,
atrodo moterim, kad vat, nu, kažkaip iš tikrųjų galbūt taip dėlioja, kad vat, pagimdžiau ir atrodo, nu, kažkas baigėsi, bet aš sakau, kad nu, su gimdymu tik prasideda, nes po gimdymo galvoju, nu, man ženkliai palengvės, sakau, nu, pamatysit, bet paprastai ne visai palengvės, tik prasideda. Iš tiesų, pakankamai daug apibendrinančių dalykų pasakėte jau į mūsų pokalbio pabaigą, bet jeigu dar staigai šoktų mintis ir dabar ateitų draugė, pirmą kartą besilaukianti ir vienu dviem sakiniais, koks būtų pagrindinis patarimas? Nors čia skambėjo, aš suprantu, kad kai kur galit net pasikartoti, bet koks tas būtų vienas ar du sakiniai besilaukiančiai draugiai, asmeniškai gal net ir ne kaip gydyto, kaip žmogaus, Vitalija tavo kaip moters, mamos ir dulos, ir Dovilė tavo kaip irgi savo srities profesionalo, bet kartu ir mamos. Mano srities žmonės turbūt sakytų, kad svarbiausia yra mestis į dialogą. Ir man atrodo, čia taip žargoniškai, bet aš vadovaujasi šito posakiu labai daugelį savo gyvenimo situacijų ir darbinių, konfliktinių. Ir motinystė man irgi dar kartą patvirtino, tapimas mama, kad tas metimas į dialogą yra labai svarbu. Labai svarbu klausyti savęs, labai svarbu kažkaip pasistengti išgirdus save. Aš suprantu, kad gal labai taip skamba, o čia pasakė, kas čia, nėra taip lengva, bet pabandyti nebūti vienai, labai svarbu kritinis mąstymas, mes čia visi apie tai šnekam, nu, negūglinti. Geriau jau turbūt kalbėtis artimam rate, bet tik tai negūglinti. Tai tas metimas į dialogą turbūt viską čia yra apima. Šnekėtis, priimti visus žmonės taip, kaip tiesiog žmonės, nes nu, visi mes gi atsikeliam ir netakoja iš lovos ir tas darbas tikrai sudėtingas. Aš įsivaizduoju, kad kaip 15 bepročių, kaip buvo man tą dieną, 15 bepročių vienoj krūvoj pradeda savo emocijas išleidinėti į išorę, turbūt nėra taip, matau linguoja gydytojas galvą. Aš irgi manau, kad taip, teisingai Dovilė sako ir manau, kad aišku, pagrindinis dalykas tai yra žinoti, aš visą stengiuosi tą pabrėžti, kad neštumas tai yra ne liga, tai yra tiesiog truputėlį pasikeitęs gyvenimas, bet tai ne liga. Ir aišku, ta neštumė tu svarbu pasitikėti savimi ir pasitikėti žmonėm, kurie tau stengiasi padėti. Dar labai svarbu, paskutinis viskas užsičiaupo. Šalia metimosi dialogą. Aš suprantu, kad būna visko. Man taip nebuvo, aš ten nekabėjau virš klozeto 5 mėnesius ir taip toliau. Bet pabandyti net kabant virš to klozeto, rasti džiugesio visam šitam laikotarpį, nes nu, tai yra kosmosas. Tai yra toks kosmosas. Aš nežinau, ar gali būti dar toks pats kosmosas gyvenime, kaip motinystė, gimdymas ir tėvystė ir visi šitie reikalai. Jie labai sudėtingi, bet nu, tikrai kartosiu, pažadu. Na, aš kaip mama, tai sakyčiau tikrai, kad irgi kaip mama, kaip moteris, kuri perėjo per gimdymus, sakyčiau, kad tai pasitikėti savo intuiciją, klausyti savęs, ieškoti pagalbos, visada drąsiai ieškoti pagalbos, kalbėtis ir viskas įvyksta taip, kaip nori ir mylėti save ir gerbti na, savo tos poreikius, pirmiausia pačiai, nes niekas jų negerbs, jeigu negerbsiu aš pati savo poreikiu. O kaip dula, tai prisiminiau tokį šūkį gal, kurį mes naudojom kažkada dar pačioje pradžioje dulo atsiradimo Lietuvoje, kad žinoma, net ir aukščiausia viršukalnė tu gali eiti pats vienas, bet gali pasimti ir patyrusi šerpą šalia. Tai žodžiu, kad pasirinkite tuos neštumo gimdymo metu tuos palydovus, kurie turi patirties, kurie turi žinias ir kurie tikrai jūs gali palaikyti ir padėti na, išeiti su pačiom geriausiam emocijom, tai kitai pradžiai arba tam kitam gyvenimui, kuris iš tikrųjų visiškai kitoks negu iki vaikų. Šiandien čia Ogmės mieste laidoje tėvams ir visiems, kurie aplink vaikus. Šeto mes kalbėjomės apie gimdymą. Labai man iš tiesų džiugu, kad praktiškai visi putėm vieną dūdą. Labai nesipykom, bet toj dūdai buvo įvairiausių natų, o svarbiausia nata, bet kurios šeimos pasirinkimuose, kai eina kalba apie klausimą, apie gimdymą ir bet kurios moters pasirinkimuose, kai yra apie gimdymą, yra ji pati ir šeimos pasirinkimai, tai aš labai linkiu drąsos sužinoti, kaip nori, kad būtų ir drąsos
tai, na, deklaruoti savo visų pirma garsiai pasakyti ir pasakyti visiems aplinkiniams, o tada jau tas kelias tikrai bus tavo ir toks, kokio tu nori, ir jis bus įsimintinas ir tas kosmosas, žodžiu, atsivers ir gyvenimas nebebus toks pat. Aš labai noriu padėkoti visiems Laisvės TV patreonams, kurių dėka mes galime kurti laidas ir taip pat kviečiu tuos, kurie dar neprisijungia tapti mūsų televizijos patreonais, kad toliau galėtume jas kurti. Ačiū ir iki.